opozicija. Čia mes matom iš tikrųjų kelis faktorius, kurie lėmė šitą pasikeitimą. Ir visų pirma, tai tai, kad Darbo partija yra Viktoro Uspaskicho, na, toks vienasmeninio valdymo instrumentas. Ir Viktoras Uspaskichas eilinį kartą grįžęs iš Maskvos pasakė, kad bus tokia kaita. Ir Seimo pirmininkas, kuris turėtų būti, na, antra figūra valstybėje pagal visą konstitucinę sąrangą, buvo, taip liaudiškai tariant, išprievartautas ir dar priverstas pasakyti, kad jam buvo labai smagu. Kitaip sakant, pats atsistatydino dėl asmeninių priežasčių. Tai iš to kyla klausimas, iš tikrųjų, kokius instrumentus turi Viktoras Uspaskichas savo rankose, kad gali šitaip priversti žmogų užimantį tokias pareigas taip būti sumindžiotų. Ir čia aš galiu kelti klausimą, ar neturi jisai kokių nors instrumentų tiesiog šantažuoti tos žmonės, kurios pastato į tokias postus. Dėl ko gali būti šantažuojami tie žmonės? Jeigu žmogų gali šantažuoti, tai panašu, kad jis pats dėl to kaltas, nes jis leidosi kažką padaryti, būti pamalonintas, būti kažkaip kitaip paskatintas, kad paskui tu jį gali šantažuoti. Na, aš tikrai čia nesijėmu, čia galbūt gali atsakyti kurios nors tarnybos. Štai ir vakar, ir žurnalistai kalbėjo ir apie tą pačią bylą 24 milijonų ir ten pavardžių visokių prirašyta, kas tos pinigus gaudavo, ten Loretos ar kiti vardai minimi. Tai aš tikrai nežinau tų aplinkybių, kokia ten, taip sakant, ką Viktoras Uspaskichas, kokį ten tinklą įtakų yra susikūręs ir kokius instrumentus. Bet kai matai tokias kaitas ir tokias permainas, tai natūraliai kyla klausimas. Ir kas iš tikrųjų, kokius instrumentus turi partijos bosas savo rankos. Bet ir vaizdas susidaro taip, na, aš sakau, čia kaip kokioj, na, nežinau, su ko palyginti, su gauja ar vos nesu kalėjimo, kur, taip sakant, yra tie terminai verchas ten ar kitokie, o ten šešiukės ir taip toliau, tai čia tokią analogiją jau turi matyti.